Aikštės šeimininkai. Tuo pačiu atsako ir svečiai apsikeičia dabar klaidomis abiejų. Pasižiūrėkime. Wow, nuputė tiesiog kamuolį. Romancenko iš viršaus Dovydas. Komanda ir aptirdė savo komandos Sikersui, tai yra jau trečioji pražanga. Dovydas Roma iš viršaus su mėsomis ir Mindaugas Norkus yra pasiunčiamas, na, tiesiog pailsyti. 9 sekundės sumažinti atsilikimą Vilkaviškio Perlo komanda, Rokas Tankevičius gauna stogą nuo Roma. Tad privilegijos prasižengti jau nebeliko. Iš kiekvieną pakartotinę pažangą mes matysime baudos metimus. Romancenko. Mikelinėje taip pat. Tos pražangos persekioja ir turi surinkęs jau dvi asmeninės. Romancenko per... Jo klaidelė. Simas Galtikas plačiais savo pečiais sugebėjo tą kamulį perimti čia. Labai, labai neprasta ir net ir tame finale prie Žaunėriūno pritrūko labai, labai nedaug. Kamuolį Mindaugas Stašys, netiksliai, Dovydas Romancenko, kyla už visus ir... Romancenko. Ką činai? Ruikis ieško kam atiduoti kamuolį. Vėl įmetamas kamuolys Dovydui Romancenkoj. Taip iš pažiūros, tiek pirmasis, tiek ir antrasis tarpusavio rungtynės ganėtinai lengvai laimėjo Gargzdai. Sąskaitoje debiutavo su Vilkaviškio Perlo komandos marškinėliai šiame sezone. Kauskas. Romancenko lieka laisvas prie trijų taškų linijos ir šiandien etapas ir nacionalinės krepšinio lygos finalo MVP. Romancenko prieš labutį. Galingai žaidžia. Mažina atsilikimą iki 19. Gerą atkarpą dabar žaidžia Vilkaviškio komanda. Čia... Niekur neskuba Bružas. Kauskas. Romancenko, kairė. Gargždų komandoje Romancenko ir Runkauskas yra pelnę po 6. Rizikingas perdavimas, ties laidos riba, Romancenko iš toli yra 3 taškai. Sorinktynėse apskritai. Plius 13 turi Gargždai. Jonkus. Romancenko iš toli gali. Stašys jau 8 rezultatyvius perdavimus yra atlikęs. Tad dar du ir bus užfiksuotas dvigubas dublis. Ruikis. Aukšto trajektorija atliekamas perdavimas galų gale. Romancenko dutas. Sunku gintis prieš tokias situacijas. Ir sakyčiau, iš jo driblingo ne visada suprasi, ar jis pats mes, ar atliks perdavimą. Romancenko antras iš eilės. Stašys. Kauskas, Simas Galdikas iškart prie jo du varžovai. Tai aišku yra susitarimai. Romancenko atrys. Startė 4-0. Žaidžia Gargždai. Visus tos 4 taškus surinko Kačinas, kuris po pertraukėlės lieka suolo, kadangi gavo per nosį ir ten tenka dabar stabdyti kraujavimą. Netikslėmis atakomis. Romančiams vėl įgyti šiek tiek solidesnį pranašumą, kuris dabar jau siekia 11 taškų. 2,5 minutės iki trečiojo rungtynių kėlinio pabaigos.